Sveiki, nauja savaitė ir pirmadienio žinios jūsų dėmesio. Ačiū, kad žiūrite. Su jumis aš, Donata Račaitė. Dabar apie įvykus trumpai. Naktį okupantai sužėmė lygino Kijeve esančius gyvenamuosius rajonus. It's a Kyiv. Samirnai Kyiv. Susprogdino lietuvių įmonės valdomą prekybos centrą, žuvo mažiausiai 8 žmonės. Savo istoriją pasakoja Kijevo Madona, mama savo kūnų stojusi dukra nuo rusų bombų skeveldrų. Ukrainos prezidentas ieško palaikymo ir Izraelyje. Karą Ukrainoje lygina su nacių holokaustu ir prašo žydų prieš raketinės gynybos sistemų. Rusų kariai Hersone sušaudė minę protestuotojų. Rusai parduotuvėse mušasi dėl paskutinio cukraus ir druskos pakelio. Rusijos ekonomika yra blogiausiai padėti, kurioje buvo per pastarosius 30 metų. O kol paprasti žmonės savo kailių patiria kainų šoką, Rusija ir toliau kraunasi milijardus iš parduodamos naftos. Šiais metais šviežiais agurkais ir kitomis lietuviškomis daržovėmis iki soties galės džiaugtis retas. Brangstant degalams, elektrai, daržovių kainos gali kilti kaip niekada. Kiekį sumažinsim ir gyvensim be daržovių. Lietuviai savo namus priėmė ukrainiečius, gaus valstybės kompensacijas. 150 eurų ir darbo 50 už kiekvieną asmenį. Kaip tautiečiai panaudo šiuos pinigus? Dar nesprendėmės, ar ten kažko naudosimės, ar ten kaip ten galim atsisakyti, negalim. Ar... Nu, žiūrėsim, bet ta prasme tikrai ne dėl pinigų ėmėm. Tūt harašo prinėli, harošie liūdį, į mnie į sinų komfortną. Dvi brigadai. Волею та залізом, живе з бійцями протягом всіх днів. І кара з Удайнам ТВ3 жіньосе покальби з умільжнішко популярумо сулавкусю Одесос карішкюм, тевіне гінанчу ір гінклу ір дайна. Щоб їх прогнати, як би, кожний чоловік должен понімати, що є сім'я, значить ніхто. Lietuvoje besilankantis Nyderlandų premjeras kartoja tą patį, iškart atsisakyti rusiškų dujų ir naftos Europos Sąjunga negali. Rusijos okupantai žiauriai smogė Kyjevui, raketomis sunaikino lietuvių įmonės valdomą didelį prekybos centrą. Ten žuvo mažiausiai 8 civiliai. Siaubą okupantai šiandien sėjo ir Charkive, kur apšaudė taikius protestuotojus. Savo ruoštų Mykolaive susprogdinta psichiatrijos ligoninė, Žitomiras apšaudytas iš gradų. Mariupolyje okupantai pareikalavo pasiduoti apsupto miesto gynėjus, tačiau nieko nepešė. Štai koks galingas sprogimas prieš 23 valandą sudrebina Kyjevą. Okupantai apšaudo Podilskio ir kitus gyvenamosius rajonus. Šoko ištiktas vyras rodo, kaip jam esant namuose per smūgį išliekė visi buto langai. It's a Kyiv. Samirnai Kyiv. O čia